Laidą pristato žvejybos įrankių parduotuvių tinklas Romada. Paskutinis finalinis žvejų mūšis, iš kurio viena komanda išeis su 5000 litų Romados čekiu. Tikra finalinė drama, nugalėjusių džiaugsmas ir pralaimėjusių liūdesys. Netrukus per Baltijos televiziją. Taip, 11 kg 820 gramų. Paskutinis šiais metais žvejų mūšis dėl 5000 litų Romados čekio tęsiasi. Absoliučiai beprotiškas plekšnio kibimas neprastėja ir bandžiusiai skaičiuoti, kas pagavo daugiau, seniai nuleido rankas. Visi gaudo gerai, bet vis tik geriau gaudo du žmonės – Jonas iš Salmo ir Tomas iš Vienam gale kablys. Mano manimu, būtent šios komandos užims pirmą ir antrą vietas, kuri nugalės parodys tik svėrimas. Dabar nieko prognozuoti neįmanoma, per daug gerai kimba. 3 iki šiol žvejotas valandas buvo tas pats. Visi gaudė gerai, Jonas ir Tomas gaudė geriau. Taigi, paskutinės 2 žvejų mūšio finalo valandos, po kurių kažkas iš čia išvažiuos su 5000 litų čekiu. Sveiki, žvejų mūšis tęsiasi po savaitės. Tas pats finalas, ta pati finalinė kova, kaip sakiau praeitoj laidoj. Tada pirmavo Salmo ir Vienam gale kablys. Dabar turiu pasakyti, kad jie vis dar tebe pirmauja. Čia yra mano nuomonė. Tiek aš mačiau. Žodžiu, kova vyksta. 5000 litų dar niekam neįteikti. Tai bus padaryta jau netrukus. Mums liko žvejoti gal kokios 1,5 valandos. Tuoj pat sutems. Oras yra baisiai šlykštus. Bet kokiu atveju žmonės stengiasi ir aš tikrai matau, kad jie kovoja kaip už tėvynę. Vis dar tas pats beprotiškas kibimas ir labai greitai užeinanti tamsa, kuri gali atnešti ir nekibą. Taip kartais būna. Prieš temstant kimba labai gerai, o sutemus viskas sustoja. Jeigu jau prakalbame apie kibimą, reikėtų paminėti ir paviliojame žuvį. Ogi nieko ypatingo šiandien ir neprireikia. Kimba taip aktyviai, kad kimba ant visko.
Tiesa, komandos prisiruošė visokių kvapinių kombinacijų, bet vargu ar kas dabar į tai kreipia dėmesį. Valanda liko žvejoti ir situacija ta pati. Tiesa, kibimas kažkiek apsiramino, bet užtat šlapdriba įsisiautė iš visos sveikatos. Drebia taip, kad galim turėti nemalonumų su filmavimo technika. Žmonės atlaiko visada, technika dėja ne. Pusvalandis iki finalinio mūšio, finalinio svėrimo ir laikas žvejo žinioms. Artėja Kalėdos ir Ramada be abejo turi ką pasiūlyti Lietuvos žvejams artėjančiai žiemai ir kalėdinėmis kainomis. Po žvejo žinių linksmoji finalo dalis – svėrimai ir apdovanojimai. Sveiki žvejai! Na visų pirma, norėčiau nuo firmos Ramada pasveikinti visus su artėjančiom šventom kalėdom ir noriu apžvelgti plekšnių žūklės naujienas. Jūriniai žūklės skirtų valų plėtra skatina gamintojus kasmet siūlyti naujus produktus su išskirtinėmis savybėmis. Kormoran firmos plekšninis valas Profiline suviniotas patogia žvejams pakuotėje po 350 metrų. Valo storis parinktas optimaliausias 0,34 mm, kuris išlaiko 7,5 kg. Yra fluorescencinis, tai reiškia pašvietus prožektoriumi į valą, gyja gerai matoma tamsoje. Patikimas valas gaudant plekšnės jūroje. Geras pagalbininkas gaudant tamsoje plekšnės, vėgėlės bei kitas žuvis yra Zepko firmos šviesos diodiniai šviestukai.
kurie montuojami ant meškerės galūnės. Jie atstoja vienkartinius šviestukus. Diodinių šviestukų švietimo laikas iki 3 mėnesių. Jie naudoja mažus elementus. Labai lengvas ir patogus montavimas ir nuėmimas nuo meškerės. 3 šviestukų komplektas kainuoja tik 29 litus. Tinkami meškerykočiai tik pusė jūrinės žuklės įrankio. Antroji tokia pat svarbi dalis – rytė. Jei keliami aukšti reikalavimai. Pirma, rytė jūriniai žukliai nuo kranto turi būti talpi. Joje privalo tilpti ne mažiau nei 300 metrų didelio skersmens valo. Suprantama, kad rytės traukimo gale taip pat turi būti didelė, o mechanizmas pagamintas iš labai kokybiškų medžiagų. Siūlome keletą jų modelių. Quantum firmos rytės Smart Surf su sliekiniu mechanizmu, World Champion su išlengvintų būgneliu ir Kormorano firmos rytė Big Boss 9 guolių su patogia rankena. Pirmoji Romados akcija skirta Kormorano firmos Bullfighter 3 guolių rytėm, kurios dabar bekainuoja tik tai 39 litus. Antroji Romados akcija skirta Bullfighter spinningui Kormorano firmos, kurio užmetimas nuo 10 iki 300 gramų ir dabar už ypatingą kainą tik 69 litus. Nu, kas ieško žvejų dovanų, siūlyčiau štai tokį spinningą ir rytę Bullfighter įsigyti už ypatingą kainą. Komplekto kaina tik 99 litai. Nu, o pagrindinė Romados akcija tai kalėdinė akcija iki 50% nuolaida vasariniam prekiam. Akcijos pradžia nuo lapkričio 28 iki gruodžio 31 imtinai. Akcija galios rytėm, spinningam, meškerėm, kėdėm, vasariniai aprangai, kurią jūs galite dabar įsigyti už pusę kainos. Neužmirškite, kad prekių kiekis yra ribotas ir platesnę informaciją apie vykdomas akcijas jūs galite rasti prekybos vietose ir mūsų tinklapį www.romada.lt. Kągi, viskam ateina galas. Komandos toj gaus komandą ištraukti meškerės ir taps aišku, kas išvažiuos su 5000 litų čekiu, salmo ar vienam gale kablys. Būtent šitos komandos kovoja taškas į tašką. Pasiekiai savo tikslą. 4 vietą. Minimaliai taip. Labai smagu. Oras tau patinka? Puikus. Rezultatas? Taip. Jūra? Puikiai. Mergos? O, ne. Nėra. Nėra. Teisingai, mergų nėra. Na gerai, aš tau galiu pasakyti, kad tavo kankintis liko nebedaug. Ačiū Dievui, man irgi prašiau, išgi tavęs normalaus. 2 savaitės prašiau. Loda irgi prašė. Čia nesu tavim kalbu. Va, svarbiausia, kad patenkintas Ovidijus. Jo užsibrėžtas tikslas, 4 vieta yra pasiektas. O ar pasiekė kiti savo užsibrėžtą tikslą? 3 komandos, kurios realiai pretendavo į 1 vietą, mes sužinosim už kelių minučių. Pradedam, vaikinai. Viso reikalo Tomas Gasveriam. Aiškius pretendentus į 4 vietą, kur čia mano šitie nemėgėjai. Duokit. Pilam. Po vieną. Oho. Oho, tai čia... Ant batų man jau... Ant batų man nereikėjo. Ai, čia abiejų žuvis. Aš galvoju, kad čia viena. Viskas, ar ne, daugiau? Operatoriau, matote viską? Taip. Oba. Nemėgėjai. 4 kg 800 gramų. Sekretoriau? Kur sekretorius? Kurie vietoj?
Ai, bet kurią, kur nemėgėjai parašyta. 4,8. 4,80. Tvarkoj, pilam dabar. Ant žemės pasilikam daugiau smėlį prikiptų. Gerai, tau tai nepadės. Ei, klausyk, aš batus ploviau. Čia irgi jūs abiejų. Liko dar pradėjau. Ai, tu pusę plekšnių palikai. Ir dar yra? Nes. Dar ir nėra. Linksmai mes čia gyvenam, linksmai mes čia sveriam. Nuliukai, kam įdomu, pasižiūrėkit, ten yra nuliukai. O, tu žiūrėk, jie kažkaip labai draugiškai bando gaudyti. 4,5. 4,5. Taip, žvynas, 4 kg 580 gramų. Na ir dabar jau iš tikrųjų vaikinai... Oi, Jėzus Marija, čia abiejų? Ne, jūs sužvėrėjot. Dabar nutaisom rimtus veidus. Dabar labai atsakingas momentas. Salmo žuvis, ją tik tai reikia išlaikyti. Oho, aš jeigu galima alkūnę prilaikysiu. Salmo, fiksuokis tu durną elektroniką. 10 kg 660 gramų. Salmo laimikis. Taip. Kieno 5000. O dabar ir pamatysim, kieno 5000. Oba. Taip, 11 kg 820 gramų. 11 820. Žvejų mūšis galų gale persikėlė nuo šaltos jūros kranto į šiltas patalpas ir mes dabar va čia sėdim vieni patenkinti, kiti nelabai, na ką padarysi. Nugalėtojai žvejų mūšyje būna tik tai vieni per metus. Dabar mes visi sėdime ir laukiame, nes už 15 sekundžių jau turėtų pasirodyti Romados vadovas Marius Urnikis su šito pagrindiniu mūsų prizu. 5000 litų vertės čekio sertifikatu. Pradedam 2010 metų žvejų mūšio finalininkų apdovanojimus. Ir taip, 4 vietą pas mus šiemet užėmė nemėgėjai. Ateikit į sceną. Jūs, kad šiemet nepavyko labai aukštai užlipti į viršų, bet manau kitais metais tikrai pavyks. Ir pagodos visi prizai, kūrės ir labai šiltos Romados. Ačiū. O 3 vietą žvejų mūšyje šiemet užėmė Žvyno komanda. Labai šiltas jums, nes dabar šalta sezonas. Na, o dabar paskelbsim 2 vietos nominaciją, jinai yra šiek tiek liūdna, nes šita komanda tikrai padėjo daug pastangų, kad iškovotų 1 vietą ir į tai buvo gražu žiūrėti. Iš tikrųjų, į Salmo komandą šiemet buvo gražu žiūrėti, jie kovojo kaip liūtai. Salmo! Mes už jūs! Užuojauta. Šiltų kojų, sekančiais metais. 2010 metų žvejų mūšio nugalėtojai. Vienam gale kablys!
2010 metų finalas kaip ir baigėsi ir prisipažinsiu, man dabar va staiga šitą akimirką pasidarė kažkaip lyg ir tuščias. Po 2010 metų žvejų mūšis baigėsi. Deja, turiu konstatuoti faktą, kad buvo finalas, yra nugalėtojai, vienam gale kablys, sveikinu juos dar kartą. Viskas. Šiais metais naujų laidų nebebus, gruodžio mėnesį jūs pamatysit 4 pakartojimus, ko gero mūsų akimis geriausiai pavykusių laidų. O su jumis, gerbiami televizijos žiūrovai, aš atsisveikinu iki kitų metų. Iki pavasario. Nežinau iki kada leis orai, kada nebeliks ledo. Tiek. Žvejų mūšio kūrybinė grupė dėkoja jums už paramą, dėkoja visiems padėjusiems ir atsisveikina iki sekančių metų. Ir nors anksti tai dar sakyk, bet linksmų jums kalėdų ir naujų metų. Viso. Laidą pristato žvejybos įrankių parduotuvių tinklas Romada.